internetas gali būti laisvas, bet ar stabilus? Su Baltikum šviesų ladiniu internetu atlaikysite visus zoomus, videokonferencijas, darbus ir mokslus iš namų. Visiems iššūkiams tik 5,97 € per mėnesį. Baltikum internetas už mažą kainą tiek, kiek reikia. Baltikum.lt. Antradienio sausio 26 dienos laidoje Lietuvos agrarinių miškų ir mokslų centro ataskaitinėje konferencijoje aptarti naujausių tyrimų rezultatai ir inovatyvų sprendimai. Jau kitais metais kėdainiečiai galės teikti projektus ir aktyviai įsitraukti į dalyvaujamojo biudžeto svarstymą. Rugsėjį pavogta kanojinė valtis jau surasta. Sausio 26-29 dienomis Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centras organizuoja virtualią mokslinę konferenciją Agrariniai ir miškininkystės mokslai – naujausi tyrimų rezultatai ir inovatyvūs sprendimai, kurią sudarė sausio 26 dieną vykusi nuotolinė diskusija ES strategija nuo lauko iki stalo – iššūkiai ir galimybės agrosektoriui, bei mokslinių seminarų ciklas apie pasiekimus įvairiose šio centro srityse. Sausio 27 dieną bus aptariamo žemės ūkio bei miškų dirvožemio tvarumo ir sodininkystės bei daržininkystės aktualijos. Sausio 28 dieną žemės ūkio augalų apsaugos pokyčiai ir augalų biopotencialas bei kokybė daugia funkciniam panaudojimui, o paskutinę 28 dieną miškininkystės mokslų ir selekcijos naujovės. Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centro vadovas dr. Gintaras Brazauskas pažymėjo, jog Europos žaliojo kurso strategija iškelia naujas užduotis visiems žemės ūkio ir kitų naudmenų vartotojams. Siekiant sustabdyti klimato kaitą, bus ne tik diegiamos aplinką tausojančios technologijos ir mažinamas pesticidų, trąšų bei antibiotikų naudojimas, tačiau bus skatinama ir biologinės įvairovės bei miškų plėtra. Sudaromi nulinės vandens, oro ir dirvožemio taršos planai, įgyvendinamos įvairios priemonės, pramonės ir atsinaujinančios energetikos srityse. Europos žaliojo kurso strategija diskutuojama įvairiais formatais jau daugiau kaip metai. Ir kol kas visi pripažįsta, kad strategija yra ypatingai ambicinga. Manome, kad mokslo indėlis šitoje srityje taip pat bus ženklus, kadangi jie reikės ieškoti visiškai naujų sprendimų. Ir tai nebus nacionalinio lygmens sprendimai, tai viso žemyno sprendiniai bus ieškomi. Galime pasidžiaugti, kad Lietuvos agrarinių miškų mokslų centras turi įdirbį šioje srityje. Dalyvauja keliose ilgalaikėse daugelį Europos šalių apimančiose tyrimų programuose, ypač jeigu kalbėtume apie dirvožemio tyrimus. Tai visų pirma, paminėčiau ilgalaikius agrocheminių tyrimų laboratorijos, mūsų padalinio dirvožemio agrocheminių savybių stebėseną, kuri vykdoma nuo 1993 metų, bus pristatyti apibendrinti duomenis. Kasmet ištyrima maždaug 40 tūkstančių hektarų žemės ūkio naudmenų, stebimi pagrindiniai dirvožemio parametrai. Kiti du projektai, kuriuos norėčiau paminėti, vienas yra baigiamas jau, jis turi anglišką pavadinimą Best for Soil, išvertus tai būtų geriausia dirvožemį. 20 šalių dalyvavo rengiant šitą projektą, tai yra tinklalapis, kurioje surinktos įvairios Europos praktikos, dirvožemio savybėms išlaikyti. Ir kitą projektą, kurį norėčiau pristatyti, jį kol kas tik tais įsibėgėjom vykdyti, taip pat 23 Europos šalis, angliškas pavadinimas EGP Soil, tai vienas stambiausių Europos projektų dirvožemio tyrimų, kurio pabaigoje po 3 metų tikimasi parengti strategijas, kaip išsaugoti dirvožemį Europoje. Europos žaliasis kursas turi keletą strategijų savo viduje ir viena iš jų svarbi žemės ūkiui, tai yra nuo lauko iki stalo, taip vadinama strategija. Ir jos keletas pagrindinių tikslų, tai yra smarkiai mažinti cheminių tiek augalų apsaugos priemonių, tiek trašų naudojimą. Kalbama iki 50% sumažinimą cheminių pesticidų. Ir iki 20% mineralinių medžiagų išsiplovimo. Siekima stipriai išplėsti ekologinės žemdirbystės plotus Europoje.
Jeigu šiuo metu yra apie 8% ekologinės žemdirbystės skirtų ploto, tai iki 30 metų siekime padidinti daugiau nei 3 kartus iki 25%. Taip pat yra ir gyvulininkystės skiri reikalavimai, sumažinti antimikrobinių preparatų, padidinti gyvūnų gerovę, taip pat greitainanti bioįvairovės strategija, taip pat, kad užtikrinti ir biologinės įvairovės nemažėjimą, ypač žemės ūkio naudmenose. Žemės ūkis yra turbūt tas rytis, kuri labiausiai ir nukentėtų tiek nuo bioįvairovės praradimo, tiek nuo spartėjančios klimato kaitos. Taigi žemės ūkis taip pat turi būti suinteresuotas, kaip tą klimato kaitą švelninti. Ir turbūt vienas realiausių sprendimų, jis nėra pigus, tai pasitelkti skaitmeninės technologijas žemės ūkyje, kad maisto medžiagos pasiektų pasėlius tik tai tada, kada reikia ir tik tai tiek, kiek reikia ir ten, kur reikia. Tai lengviau pasakyti nei padaryti, bet turime ieškoti būdų, pasitelkti visas įmanomas skaitmeninės technologijas, o taip pat ir visas kitas technologijas, kad ir biotechnologijas, kurios taip pat galėtų ženkliai prisidėti prie žemės ūkio produktyvumo didinimo, mažinant kitas įnešimus į žemės ūkį, kaip aš minėjau, cheminiai mineralinės trąšos ar cheminiai apsaugos produktai. Daug kalbama, kad visuomenė turėtų pereiti nuo mažiau gyvulinės kilmės maisto prie daugiau augalinės kilmės, ypač vertingo maisto. O daržovės ir vaisiai, visi puikiai žinome, būtent yra ta aukštesnės pridėtinės vertės tiek maistinės, tiek kitokios vertės produktai. Ir Lietuvoje manyčiau, kad mes nepakankamai vystome šitą sritį, ypač sodininkystės, o taip pat ir daržininkystės. Turime keletą stiprių ūkių, specializuotų tam tikrose daržovėse, bet čia galėtume daug plačiau ir įvairiau užsiauginti kokybiškos produkcijos. Džiugu paminėti, kad 20 metais 4 Lietuvos agrarinių miškų mokslo centrai laimėjo nacionalinę mokslo premiją būtent už sodo technologijų vystymą. Tai norėčiau paminėti Vidmantas Stanys, Tadeušas Šikšnianas, Dalia Gelvonauskinė ir Audrius Asnauskas. Tikrai džiaugiamės, kad jų darbai ilgamečiai buvo įvertinti, pasiekimai pastebėti ir tikrai šita grupė sukūrė daug sodo augalų veislių, kurios plačiai auginamos Lietuvoje. Miškai taip pat kenčia nuo klimato kaitos. Prognozuojami modeliai, temperatūros didėjimas rodo, kad eglės greičiausiai trauksis iš Lietuvoje per artimiausią šimtmetį, daugės lapuočių, judančių iš pietinių šalių. Bet taip pat labai svarbu, kad judės ir įvairūs kenkėjai. Jau dabar matome, kad tam tikrų ligų ir kenkėjų invazijos gali pražudyti ištisus miškingų teritorijų plotus. Tai šiem prognozavimams, stebėjimams labai svarbu skirti pakankamą dėmesį ir taip pat skirti tinkamai sodinamąjį medžiagai. Miškų institute vykdoma įvairių miško medžių selekcinės programos, kurios leistų sukurti tuos medžius atsparesnius ateities iššūkiams tiek klimato, tiek ligų ir kenkėjų. Miškų institutas 20 metais sukūrė naują produktą, penibacilus bakterijų preparatą, kurį panaudojus saudinukams, jie veikia kaip probiotikai, leidžia suformuoti stambesnius, sveikesnius saudinukus, o tai irgi prisidės prie ateities miško sveikesnio kūrimo. Dar praėjusį rudenį buvo sudaryta darbo grupė bendruomenės iniciatyvoms skirtoms gyvenamai aplinkai gerinti bei projektų idėjų atrankos ir finansavimo tvarkos aprašui parengti. Tai naujas politikų požiūris į bendruomenę, kuri turės galimybių savo vietovėse apsispręsti, kokius investicinius projektus atlikti pirmiausiai ir kokie yra jų poreikiai. Šios darbo grupės vadovas Paulius Aukštikalnis minėjo, kad dalį biudžeto formuoti patys gyventojai galės tik kitą metą,
Tačiau jau šiemet yra rengiama tvarka, kaip tai padaryti ir tikimasi sulaukti projektų iš įvairiausių mūsų rajono kampelių. Viena didžiausių naujovių, būtent vadinamas dalyvaujamasis biudžetas, arba kitaip tai visuomenės įtraukimas į biudžeto paskirstimą ir įgyvendinimą, naujas skaidrumo standartas, naujas priimas prie demokratijos, prie biudžeto įgyvendinimo, įtraukimas būtent visai mūsų bendruomenį į visą projekto parinkimą, projekto prioritetų sudarimą ir patį skaidrumą nuo gimimo projekto iki įgyvendinimo. Tai yra dar 2019 metais Transparency International tokioje paskaitoje, diskusijose susipažinau su vadinamu dalyvaujamu biudžetu. Supratau, kad mūsų rajono šito dalyko reikia. Reikia įgyvendinti, nes tai yra naujas standartas. Naujiems laikams naujas standartas skirtas. Tiesiog šiais metais buvo nuspręsta įtraukti į strategiją biudžetą būtent. Komisija biudžeto planavimo patvirtino. 22 metams būtent bus skirta biudžetas įgyvendinti šitam projektui. Praeitais metais buvo sudaryta darbo grupė tvarkos aprašui, kaip mes skirsisim, kaip mes balsuosim, kaip mes tą, kaip visą sistemą padaryt. Tai tam tvarkos aprašui parengti buvo sudaryta net 12 asmenų darbo grupė, kurią sudaro labai įvairūs asmenys ir pagal amžių žiūrint, yra ir jaunimo nemažai, yra ir patyrusių žmonių, stiprių specialistų. Administracija parengė tvarkos aprašą pirminį. Intensyviai šiais metais, sausio mėnesį, jau ne vienas buvo mūsų susitikimas nuotoliniu būdu padarytas, labai intensyviai diskutuojame ir tą tvarkos aprašą, kiekvienas išsakome rizikas, kiekvienas pamatėm pastabas ir šią savaitę baigėm tvarkos aprašo tokį pirminį variantą, darbo grupė jau patvirtino tą tvarkos aprašą, tai tiesiog dabar eis tvarkos aprašas į tarybą. Dar liko keli tokie punktai tvarkos aprašo, kur, manau, ir tarybai bus diskutuojama, tai koks tas minimalus gyventojų skaičius reikalingas, kad patvirtinti projektą kaime, koks minimalus gyventojų skaičius reikalingas, kad patvirtinti projektą mieste. Daug dar teks padirbėti techninį dalyką, kad iš tikrųjų balsuotų Kėdainių rajone gyvenantis gyventojai, bet gyventojai išsirinks kažkokį infrastruktūrinį objektą. Patys gyventojai formuoja projektus. Komisija tik atrinks pradinių projektų dalį, kad būtų realūs tie projektai, kad jie būtų gyvendinami savivaldybėje priklausančiose žemėse ir kitų tokių tam tikrų aspektų. Yra tas patikrins ar skaičiavimai teisingi, kad neprasidėtų projektas kaip mažos vertės ir po to jis iškiltų daugelį tūkstančių, kur net nėra biudžete numatyta tokių lėšų. Tai tokių pirminį projektą atrinkimą darys komisija, bet po to, kad ir patekus, kad ir keliasdešimčiai projektų į balsavimo sistemą bus atrinkti patys geriausi projektai ir jie automatiškai turės prioritetą. Pirmas bus vykdomas tas projektas, kuris susilauks daugiausiai balsų. Tai labai intensyviai šiais metais dirbame, kad būtų ištestuotos visos galimos klaidos panašiai ir net šiais metais galvom paleisti projektų teikimą. Ir net ir balsavimo. Jeigu išeis, tai va šiais metais padarysim balsavimo, o kitais metais jau bus biudžetas, tada reiškia, jau bus galima 22 metais, jeigu viskas gerai pasiseks, tai net bus galima 22 metais pradėti ir įgyvendinti projektą. Ne tik miesto savivaldybė, bet ir kaimiškoje seniūnijoje bus du projektai įgyvendinami kitais metais, o gal ir daugiau, pagal priklausomą nuo projekto reikalaujančios sumos, nes biudžetas maždaug yra miesto seniūnijai 20 tūkstančių ir kaimiškai 20 tūkstančių. Preliminariai toksai biudžetas, tai yra patvirtintas, tai reiškia, kažkas atsiras, o jeigu keli projektai mažiau reikalaujantis pinigų, tai net ir keli bus projektai įgyvendinti, kur patys gyventojai siūlis iniciatyvą savo ir patys balsuos už tas atrinks iniciatyvas. Vasarą žinomo kėdainiečio Kazimiero Preikšos į Nevėžio upę nuleista kanojinė valtis, skirta edukacijoms, jau rugsėjį buvo pavogta. Ir tik padedant aktyviems kėdainiečiams ir pareigūnams surasta. Labai dėkingas. Rugpjūčio mėnesį viduryje tą valtį kaip tik nuleidau ir sakau, turės kėdainiečiai tokią pramogą su tokia tradicinė Nevėžėje kažkada tokios ir būdavo, žvejybinės valtis. Bet vat, porą sykių aš dar paplaukėjau, atvažiavęs iš Utenos, ir sūnus atvažiavo, tenai rugsėjo mėnesį, sako, nėra valties. Taip vat ir neturėjau vilties, kad jau bus.
Tai žodžiu, labai labai dėkingas policijai, o šantų tikriausiai vaikėzų tikrai nesu piktas, domisi Nevėžiu, tai yra pliusas. Ir tegu jie, kaip sakant, nu taip nesielgia, visuomet pasdarė ten ar kitur tą paklausius raktą visuomet gaus. Savivaldybė turėtų to Nevėžiu truputėlį domėtis daugiau. Čiagi vaikam toks yra džiaugsmas. Džiaugsmas, įsivaizduojat, reiškia, galėtų ir būrelių būti. Čia žiūrėkit, nereikia nei pastato šildyti, nereikia nei asfalto lieti, nereikia kaip stadiono prižiūrėti, suprantat? Tik tai plauk ir džiaukis. Dar viena tokia pastaba, kad apsauga tos video kameros būtų kokybiškos, ne žaislinės kokios. Perka tikriausiai savivaldybė pigės ir gaunasi taip, kad ten paskiau neką mato. Ot, kad dėmesys būtų į tą apsaugą, į saugumą kėdainiečių, didesnis dėmesys. Ar nuostolis padarytas didelis? Moralinis. Moralinis. O tas nuostolis, negalėjom dar porą trejetą sykių išplaukti. Ir sakau, ten, jeigu ir atsirastų tie vaikinai, ne, aš nelinkėsiu ten, kad nereikia bausti, atvirkščiai, tegu jie domisi tuo Nevėžiu ir man bus linksma, kad vat, Nevėžyje žmonės gyveno. Nes kaip aš augau, tai mūsų kiemas, ar kaip čia pasakyti, mūsų buvimas visą laiką Nevėžy būdavo. Tik tai Nevėžy. Ir tėvai būdavo ramus. Būdavo perspėjimas, čia dobė yra, čia dobė. Ir nei vienas nepaskendom. Kazimiero Preikšos seną svajonę įgyvendino Darius Petkevičius, atkūręs kanojinę valtį. Kokią dar atsimena senoji kėdainiečių karta, kai praėjusio šimtmečio pirmoje pusėje ir pokariu virė gyvenimas. Ji manevringa, vyrai ją valdydavo vienu irklu. Šios valtys buvo statomos iš trijų lentų, borto aukštis 20 cm, o pati valtis 6 metrų ilgio. Pagaminta medienos, aišku, šitas senovinė, kur seniau čia žvėjai plaukėdavo su tokiam gyvulius į kitus krantus, oškas keldavo. Ir vienas žmogus, entuziastas, sugalvojo atkurti ir paprašė manęs. Atnešė tokius senus brėžinius ranką pavaišytus, medžiagos su kokiam buvo. Ta prasme ir padarėm. Sudėtinga buvo atkurti ir ar patenkintas, ar tikrai tokia buvo, ar bandėt plaukti? Aš tai nebandžiau. Mėgstu stabilės valtis. Čia tokia kaip kanoja, kaip baidarė, jinai gan reikia labai daug laikyti tos balanso, tai ne, man tokios netinka. Bet šiaip mačiau plaukę smagiai, patiko. Gerai. Ar didelis nuostolis jai padaryti, ar daug reikės dabar jėgų vėl ją atkurti? Aš iš tikrųjų nedaug, ten truputėlį matyti, kaip bandė atkabinti per skėlę tenai biškį priekį. Nieko, viskas sutvarkoma. Nelabai, kaip man. Tai kada vėl bus galima su jai plaukti? Jau kitą sezoną? Taip, išdžiovinsim dabar, kad galėtų ją sutvarkyti normaliai. Vėl perdervosim, nuolėjosim ir galės vėl naudotis. Visi norintys išbandyti kanojinę valtį pavasarį ir vasarą gali kreiptis į Darių Petkevičių. Ta valtį šiaip padarė žmogus su leidimu, kad pasiprašytų kažkas, tai vis tiek visiems duoda, sako, visi gali naudotis, pasiplaukyti. Nebūtina jos imti, vokti tamsoj dar kažką. Ir iš tikrųjų, jeigu labai toks didelis noras, tai gali taigi susirasti ir mane gaila parodyti, kaip pasidaryti. Gal ir tų lentų bendrai gautumėm. Ir turėtų savo valtelę kažkokią. Nereikėtų daryti nesąmonių. Antradienio laikraštyje Kėdainių mūgė sužinosite, kad rajono savivaldybės etikos komisija pradėjo tyrimą dėl vicemero Pauliaus Aukštikalnio galimai sumaišytų viešųjų ir privačių interesų, pasišovus teisme laiduoti už tarybos narį Kęstutį Valionį. 2021 prasidėjo gera žinia kultūros darbuotojams, kuriems didinamas darbo užmokestis. Kiek papilnės kultūros darbuotojų piniginės rašoma ketvirtame laikraščio puslapyje. Šiame numeryje taip pat skaitykite apie Pelėdnagiuose baigtą viešųjų erdvių rekonstrukciją, kurią vainikavo rekonstruoto stadiono naujas apšvietimas. Taip pat sužinosite, kokiu pastabu miesto autobusų keleiviai turi bilietų pardavimo organizavimui autobusuose. Sveikatos puslapyje skaitykite, kam ir kodėl reikalingas antikūnių prieš COVID-19 tyrimas.
Pateikiama nauja sergamumo koronavirusu Kėdainių rajone statistika. Na, o tuos, kurie nori daugiau pajudėti, Pilateso trenerė Simona Skorupskienė kviečia jungtis prie nemokamų treniruočių nuotoliniu būdu. Kriminalų puslapyje sužinosite, kad rasta kanojinė Nevėžio žvejų valtis, prieš 4 mėnesius dingusi nuo Nevėžio krantinės, kuri buvo prirakinta šalia Vytinės vėtros. Sporto puslapyje neguodžiančios žinios kėdainietiško krepšinio ir futbolo sirgaliams. Krepšinio klubui Nevėžis OptiBet nesiseka nutraukti pralaimėjimų serijos, o Nevėžio futbolo komandos lyderis ir kapitonas Evaldas Kugys treniruotėje patyrė traumą ir po operacijos, kaip prognozuojama, 3 mėnesius negalės išbėgti į varžybų aikštelę. Kviečiame skaityti ir prenumeruoti Kėdainių mugę. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete. Baltikum internetas namams. Už mažą kainą tiek, kiek reikia. www.baltikum.lt. Priklausomybė nuo alkoholio ir kitų svaigiųjų medžiagų yra laikoma psichikos liga. Ji nepaiso nei žmogaus amžiaus, nei lyties, nei išsilavinimo. Ši liga išsivysto per ilgesnį laiko tarpą, todėl labai svarbu pastebėjus pirmosius priklausomybės požymius laiku kreiptis pagalbos. Pats žmogus dažnai yra linkęs ignoruoti šią savo ligą, todėl artimųjų pastangos ieškoti pagalbos būdų labai svarbios sėkmingam gydymui. Norime tau pasiūlyti pagalbą. Priklausomybių konsultantai teikia nemokamas jums aktualias paslaugas. Kreiptis į priklausomybių konsultantus žmonės gali be gydytojo siuntimo. Konsultantai dirba tik mokslo pagrįstais metodais ir teisės aktų nustatyta tvarka. Specialistai laikosi anonimiškumo ir konfidencialumo principų. Didžiausia mūsų žmogiška stiprybė yra ryšys su kitais žmonėmis. Jūsų laukia konsultantės Dalia ir Rima. Paslaugos teikiamos Kėdainiuose ir Kėdainių rajone. Priklausomybės konsultantų paslaugų rajone organizatorius Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Aš su visais galiu bendrauti ir su visais turiu apie ką kalbėti. Bendravimas su žmogum tai yra visapusiškas pasaulio pažinimas. Paskambinkite į sidabrinę liniją. Susipažinsime. Mūsų nemokamas numeris 8 800 820. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt.